laba dieną visiems. Nu, kad ir kaip tai banaliai skambėtų gausiai susirinkusiems. Aš esu tikra, kad Sigito Parulskio pristatinėti nereikia, nors mes anądien čia ginčijomės, ar jisai populiarus ar ne, ir aš mėginau įrodyti ir dabar kažkaip tarsi nekyla klausimų dėl populiarumo. Šiandien proga yra štai ši graži knyga. Iš ryto mėginau skaičiuoti, šeštasis Sigito Parulskio romanas. O iš viso tai yra 19 knyga, neskaičiuojant tiražų kartojimo ir atnaujintų leidimų. Dramaturgija šito mūsų susitikimo, aš manau, bus tokia negriežta ir kaip plauksis su tom lelijom nutylėtom arba įgarsintom, taip ir plauks. Tai aš manau, kad būtų bent kažkoks pamatas, nuo ko mes galėtume pradėti kalbėti. Aš labai norėčiau, kad Sigitas paskaitytų ištrauką ir kad jūs visi išgirstumėt, koks yra šitas naujas tekstas ir tada mes pradėsim apie jį šnekėti. Sveiki. Girdit mane? Kaip man yra apmaudu, kad manęs taip nepristatinė, nes jis sako, tai jau nereikia pristatyti, o man pačiam, pavyzdžiui, labai smagu girdėti su savo nuotrauka. Sigitas Parulskis, jis 20 amžiaus pabaigos, 21 amžiaus pradžios lietuvių rašytojas, išgarsėjęs po nepriklausomybės, auksiniai Sigito Parulskio metai 2002. Kai buvo išleistas pirmas romanas, trys sekundės dangaus. Miestas pilnas nutylėtų lelijų, skausmingas išsiskyrimo jausmas.
jausmas, nors nelabai aišku, su kuo išsiskiriama ir kas tą jausmą provokuoja. Jaudulys prieš kelionę, lengvas stresas prieš skrydį lėktuvu, galimybė niekada nėra matyti šio miesto. Galbūt kaip tik todėl ir atsivertos ne niekada nematytos perspektyvos, tos pačios priekos, bet kitokios, tie patys tiltai, bet tarsi jungiantys ne tos pačius upės krantus, ta pati upė, bet tarsi plukdanti ne tokius pat vandenis. Ir apima nenumaldomas noras su savyti automobilį išlipti ir viską tuojau pat apžiūrėti iš tiesų švarių, rutinos neužterštų žvilgsnių, perėti visus tiltus ir įsitikinti, kad kitas krantas iš tiesų visai kitoks neįprastai, įbristi vandenį ir įsitikinti, kad juose neplaukia ir degia lavonai, arba atvirkščiai stovės ant kranto ir pamatysi pro šalį plaukinti savo paties lavoną ir jį lydės utėlėtos lelijos. Simonai miestas patinka kur kas labiau nei gamta, žinoma, gamta labai aukštai sąvoka. Natūra ir kultūra būtų aiškiau, kultūra pilna visokiausių kvailysčių, pilna jausmų, humoro, skausmų, subtilumo, niuansų, nes visa tai sukurta žmogaus, gamtai absoliučiai nereikalingo parazito. O natūroje viskas tikslinga, logiška, cikliška, Simonas žiūri į miestą, lekiančius pro šalį namus, jie laikini, visas šis prakeiktas darinys iš pastatų, tvirtovių, bažnyčių, be galo laikinas, trapus, dėl to toks mielas. Jis kaip akmeninis rūkas, kurio klausės pilno žmonių likimų, milžiniškų nelaimių ir smulkių džiaugsmų trupinimų. O natūra, na kas tai natūra, tik amžinybė daugiau nieko. Amžinybė nuobodi, jį patį Dievą baigia išvaryti iš proto. Jau gamtoje yra kas nors nuostabaus, tai kalnai. Ir tik dėl to, kad jie atrodo kaip griuvėsiai. Didžiulio mistinio miesto griuvėsiai. Arba kaip sen, visko mačiusio ir visko nusivylusio žmogaus mintis. Alpinisto mintis, minčių griuvėsiai. Mano tikėjimo įvykis, jo. Sako, šiandien
fe dėl debatai, mergaitė nepatinka. Nesąmonė. Nu, jūs viena matyt mergaitė, o visos kitos kritikoje dabar apskritai moterų valdžia ir apskritai mūsų visuomenė moterų valdžia, viskas skirta moterims. Aš čia kažkaip skundėtas. Aš truputį kenčiu jo. Nes truputį baugu. Moteris kaip kokie pabėgėliai staiga iš kitų. Jeigu mama dabar staiga išlindo ir su rankų moteris. Mes praradom visą šitą autoritetą. Bet ką padarysi? Nu, moteris tai moteris. Šiaip man patinka rašyti moteris. Atsimenu, kitas mano bičiulis Herkus, man tas nebūtų sakyti. Herkus Kunčia. Bet man tas beveik geriau skambėjo. Mano bičiulis Herkus Mantas. O jis sakė, tu kaip kundera rašai boboms. Nu, nepriimti tavo už žaidimą, kaip sako Lietuvė. Mes buvom šiek tiek kaitę. Kalbėjau ne spaudų. Tai čia yra. Bet aš nemanau, kad blogai rašyti moterims, nes moterys vis tiek daugiau skaito. Ar jau turi daugiau laiko ar proto, aš tikrai nežinau. Daugiau pasiryžimo? Kažko daugiau. Jie, tai rodžiu paskui sužinojimą, kadangi buvo labai spaudinė ta leidykla, iš esmės man išglastą kirvį pakabino ties antrąją mano širdimi ir sakė, arba duoti produkciją iki naujų metų, arba iš viso tavęs nebeleisi niekada. Žinau, kas yra antroji širdis vyro. Kas žino? Vyrai žino, moteris būtų? Ne. Nežinau, kas antroji širdis. Žinom, bet tyliai yra sakoma. Čia yra tas katalikiškas auklėjimas. Apie jį mes dar pakalbėsim. Politoniška. Bet aš noriu sakyti jūsų paklausti, ar jūs pats skaitėt va šitą vienu įvu? Nes aš čia turiu iš karto išnašą padaryti skaitytojom. Galiu savo asmenę patirtį papasakyti. Okay. Pirmą kartą skaityti šitą romaną buvo tikrai labai sunku, nes tai tikrai yra iššūkis skaityti vienu metu du kažkaip skirtingus tekstus, ypač kai jie dar yra perskirti tą liniją. Tai aš iš karto įspėjau, kad gali būti tokių iššūkių vien dėl to, kad jūs nemestumėt tos knygos į žalį ir nepradėtumėt mintyse kažkaip ten galvoti, nu va, ką čia kokius vis rašo ir taip toliau panašiai. Ir buvo tam tikras vargas, po to aš skaičiau antrą kartą ir skaičiau visai kitaip, negu autorius norėjo. Ir labai nuosekliai skaičiau viršutinę liniją, labai nuosekliai skaičiau apatinę liniją ir tada pagalvojau, kad na, čia esama genialių ir labai gerų dalykų. Tai vat man įdomu, ar jūs kaip parsinešit knygą namo ir kaip pamatėt, kaip jis yra sugulus. Panaikinot skaityti vieną žvilgsnį visą puslapį? Ne, aš niekad neskaitau savo knygų, ne vieną žvilgsnį. Prasme, manau, kad yra, mes pasikalbėjom apie porą dienų apie visą tai ir dabar labai sunku prisiminti, ką mes kalbėjom. Matau, kad jūs nenorite, gal tai jūs jau pasakėte, tai jums ramu. Aš pasakau vieną kartą ir paskui galvoju, kam kartokis, jeigu jūs ką visi žino. Čia tiek žmonių, kurie tikrai nežino, nieko. Čia leidžiasi pas mes. Matot, ta istorija viršutinė yra gana tokia sklandi ir tokia yra elementai, gana, žodžiu, net, sakykime, kaip ir vientisumo įspūdis joje yra kuriamas. O ta patinė istorija yra tokia labiau fragmentiška, bet koks mano buvo sumanymas, iš esmės tai yra dabarties laikas ir praeitis, ar ne? Dar kaip vadinti tos praeitį prisiminimai, mintis, rezervuarai, visokių gražių žodžių yra. Ir, pavyzdžiui, skaitydamas tą pirmą, tą tokią gana elementarią tą dalį, tokią istoriją, gali staptelėti ir pagalvoti, nu, man nusibodo tie visi nuotykiai ir nueisiu dabar truputį į tą atminties savyklą ir paskaitysiu ką nors, kas sustabdo laiką ir panašiai. Ne? Tai iš esmės grįžti, pavyzdžiui, iš to viršaus į apačią galima bet kur, bet kurią vietą galima skaityti apskritai, pavyzdžiui, nežinau, apačią, jinai nėra labai chronologiškai griežtai sudėta. Tik tiek, kad tai yra panašu į žmogaus gyvenimą. Ne? Žodžiu, iš esmės, sakykime, jeigu kalbėsim, ten yra spintoje
akušerijos vadovėliai praktiškai tapatinasi su tais laikais, kurie nenupiešti ir kurie gimsta. Ir paskui yra iš esmės mirties tam tikras ten momentas pabaigoje ir arba tas nukritimas, ar ne, ir žodžiu šito velnio personažo žmona. Irgi iš esmės tas, kaip būtų simboliškai galbūt jo mirtis, ar ne. Gyvas atskirta, ne gyvas, nes tada žodžiu žinoja iki. Tai, sakykime, ta kažkokia tai linija eina gana trumpą laiką viršutinė, o patinė linija išsikasusi per visą gyvenimą. Ar tai yra geras sumanimas, ar man pavyko, ar žmonės nervinis, tai aš nežinau. Girdėjau atsitikimą, kad sakau, sunkiau negu Kortasaro žaidžiame klases. Aš neprisimenu Kortasaro žaidžiame klases, tai visiems buvo labai smagu. Klaidžiau kurto knygą ir neatsimenu, aš šiandien nors perskaičiau visą, bet jis buvo labai geras. Dabar tik pamėginti paskaityti. Tai, žodžiu, na, sunku prognozuoti, pavyzdžiui, kaip skaitytojas skaitys tavo knygą, kaip pats ją rašai, kaip pats žinai, na, kaip čia pasakius, daug daugiau dalykų, negu kad nors skaitytojas gali sužinoti apie tą tekstą, apie struktūrą, apie skaitai. Tai, nežinau, man tokia mintis, kadangi, matot, aš dar sakiau apie, kas geriau galės patelėlė, nesakiau už. Ne. Taip, aš kaip žiūrėjau filmą, tą, kas ten, James Franco, man atrodo, yra režisierius, jisai 13 gal metais ekranizavo Faulkner, kad aš galėjau galės patelė. Man labai padarė didelį įspūdį tas, ką filme galima padaryti, ar ne, tuo pačiu metu rodami keletas kadrų. Ir kadangi, atsimant, Faulkner yra visi neveikėjai, turbūt ir iš jų perspektyvos yra pasakojimas ta kelionė, motinos būna vežimas, žodžiu, ten kažkur tai kadrų. Tai filme išgautas toks keistas efektas, kai yra tuo pačiu metu net trys turbūt langai ekrane, ar ne, ir yra vyksta veiksmas iš skirtingų veikėjų perspektyvų matomas tas pats. Man atrodo, kad ten buvo net ir skirtingas laikas, kažkokiam su tas žuvim vaiko, pavyzdžiui. Yra labai įspūdingas dalykas, labai norisi literatūrai ką nors tokį išgauti. Ir kažkokį panašų dalyką aš esu radęs pucės, nežinau kaip pristavęs, pucė turbūt, jau. Labai mano vandu kalbos mokotė paras, apie pucė negalima sakyti. O kaip nežinau. Tai jo yra ta Dario Lumetia, žodžiu, knyga suskirstyta net į tris linijas. Tai kad ten yra labai aiškiai viršutinė linija yra eseistika. Rašytas rašo apie šiuolaikinį laiką, aš labai ilgai kalbu, ne? Ne. Okay. Aš turiu eiti. O apačioje yra, kad man turi dviem srautais, kartais vienas, kartais du srautai, dabar nebegaliu pasakyti, aš esu neskaičiau. Yra, žodžiu, yra išrašyta perspektyvos, žodžiu, pasakojama istorija, ir kitas srautas yra iš merginos, kuriais pasamdė perspektyvos. Tai man tas perspektyvų keitimas ir, irgi yra tas nesklandumas ir tas, kaip čia pasakys, šokinėjimas, ar ne, tu skaitai tą, paskui grįžti, paskui žiūri. Bet kažkaip iš to viso šokinėjimo ir to žiūrėjimo atsiranda kažkokia, nežinau, kaip sakoma, ta 3D efektas, ar ne? Nežinau, kaip tai paaiškinti, bet nes tai yra iliuzija, kad, pavyzdžiui, romanas yra nuo iki, žinai, aš atsiračiu kokios senas knygas, kokios nors Don Quixote, ir pamatau, vienas nuėjai, ten yra eseistikos knyga, ten visiškai nėra to siužeto, kaip įsivaizduoju. Don Quixote'as ant joje, žodžiu, tas. Ten yra tiek visokių pertvarkų, grįžimų, aprašymų, ten viso yra, o jeigu antroji dalis, tai tu tai nežinai kas. Ir visur tai yra. Kad ir ką, Robinzoną Kruzą prisimė kaip gražią labai istoriją, laivas sudužo, vyrėjas ištiko, nusidrožė pagalbį, tai yra vadovas, laimingai gyveno. Ten yra, ir nežinau, kiek puslapių yra rašyti visokių didaktikos, bet tas išsitrina ir tada galvoji kažkaip apie knygą, kaip apie kažkokią tai linijytę iš taško A į taško B. Tai tos linijos sugriovimas yra man smagus, nes senstant tas atsitinka. Eini ir dažnai nesupranti, kuriam čia laikė eini ir kuriam gyvenime gyveni. Nes ten pamatai ką nors,
Pagalvojau taip juokingai, ar ne? Man atrodo, buvo toks Barto akys, kad kažkas senai dalykas, kad atodanga buvo, leido, kas jie leido, ar ne? Antanas Gailius su vertėjai, Šerbra. Neprisimenu aš. Bet ten buvo tokia Barto Menelajada. Ten buvo labai įdomus principas, reiškia, kad pasakojo tą, ką pasakojo tą, ką prisiminė tas, pasakodamas tą, prisiminęs tą. Kaip man patiko tas, reiškia, septynių pakopo nuėjimas į praeitį. Nes tai yra, pavyzdžiui, ne, pavyzdžiui, aš vakar važiavau, sustojau prie šviesoforo, ir šviesoforos stovėdamas pradėjau galvoti, ką už vakar veikiau, o už vakar veikdamas, ką aš galvojau apie savo močiutę. Tai yra beprotybė, dar jums prauk galva. Parašyti tą labai sudėtinga, nes būtų labai sunku neišsimušti iš kažkokios struktūros. Ne? Bet, pavyzdžiui, va, tas bent jau toks minimalus, kad labai nesinervintų skaitytojas, man pasirodė, aš norėjau tris linijas leisti. Norėjau tą labai svarbią dalį, tėvų ir sūnaus dalį, dar atskirai paleisti dar vieną juostą. Ne? Bet pagalvojau, bus gal per daug jau leidykloje nervintusi ir skaitytojai. Vien kažkaip norisi, kad tą knygą ir skaitytų žmonės, vien išleisti dėl literatūros istoriją ir vadovėliams kažkaip tai nesinori. Tai maždaug toks dalykas yra, o nereikia čia labai ieškoti, pavyzdžiui, viršus yra pačiame pačiam puslapyje kažkaip turi kaip nors koreliuoti, ne? Ar net kažkaip tos dalys. Tai nėra svarbu, bet kartais jos susišaukia, sąmoningai, nesąmoningai, kažkas tai jau nesąmoningai dažniausiai. Turi kažkokį ryšį, nes jos visos yra persmaltos to viso veikėjo kvapų. Arba dar kūno. Labai gerai, kad prakalbom apie veikėją. Aš noriu šiek tiek pasukti tą kalbėjimą prie mugės temos, ar ne, personažas ieško autorių. Kas šitos jūsų knygos atveju, kuri jinai iš tikrųjų, dar kai nebuvo išleista, ėjo labai daug legendų ir kalbu apie tai, kad Sigitas Parulskis rašo autobiografinį romaną ir kad šitame tekste yra tikrai autobiografiškumo. Jūs pats sakot, kad yra juokingiausia, kad liūdniausia jūsų knyga. Klausimas yra, kaip personažai atėjo. Jie atėjo pas jūs juos iškapstėt iš savo atminties. Kaip tie personažai atkeliauja? Ar jūs jų ieško dar jie jūsų? Koks nors vagys įsibrauna, tai randa žmogus, sako, aš personalus ieško autorių. Aš ne autorių, nerašau ir man, tada atsiprašau, suklyvau. Einu į kitą būdą. Ateitų pas mane, aš jį išgalvau, nežinau, kad dabar įvykti, ką nors buvo personalus. Nu, čia tas atverstas dalykas, aišku, personažų niekad neieško jokių autorių. Visuomet autorius ieško personažų, bet... Aš sakykime, tuos personažus, kurie čia yra atsiradę, pavyzdžiui, jie visi turi motivaciją, jie turi pateisinimą, jie atsiradė dėl ko nors, ne šiaip, kad, pavyzdžiui, jie ėjo pro šalį, įdomus žmogus, aš nutariau jį įtraukti į knygą. Ir čia iš tikrųjų yra tos nelaimingos autobiografijos, nes aš planavau ją 50-mečių išleisti, daugmaž tokį vainiką kūrybos arba antkamį, nežinau, kaip čia vainiką. Jeigu pasisekė tai vainikas, jeigu nepasigyvena, kad jis, ar ne? Abiem atvejais laimė. Kazinolai. Jo. Bet kadangi kažkaip ten aš nežinau, kas man net buvo Gerbutavičius ir krizė, tai aš ir nespėjau, nes visuomet kažkaip labai daug darbų visokių kažkaip trukdo, nes tai aš labai daug padariau iš esmės per šį praėjusį rūdinį rugsėjį, spalis, lapkritis, gruodis, maždaug per 4 mėnesius. Per velykų, per kalėdas, kai visi įsilikęs ir tortus, aš sėdėjau ir rašiau. Nes man reikėjo pabaigti knygą ir aš vis ir esmės išmečiau labai daug gabalų, kurie buvo parašyti, taip gana man tas yra nuobodus. Iš perrašiau labai daug gabalų, kurie man atrodė nepakankamai aistringi. Ir ta aistra mažu, kad praėjau užkurt. Buvo visai iš tikrųjų nenuobodu rašyti.
kai kuriuos senus tekstus, pavyzdžiui, perrašyti visiškai iš esmės. Išliko tik tai, kaip man, pavyzdžiui, tas užsikabino tas tekstas, ar būna kažkoks krislas, ar ne, tiesiog iš atminties iškyla, aš ten apie tas atmintį, apie tą mnemotechniką, aš nesaugiu susikalbėdama, bet man tas principas labai veikia, nes mes turime visur savo gyvenimą tam tikras vietas, ar ne, ir tuose vietose visuomet yra kažkokie tai dalykai, tam tikri vaizdiniai padėti, nuvažiuoti į mokyklą, ar ne, reiškia, kažkokį tvaras tavo, kažkokio vaikystės, landšaftas, kažkoks ten namas tavo, pavyzdžiui, ar ne, ar ten kokia nors, nežinau, ne. Net ir mylimo moteris gali būti vieta, ne, pilna tam tikrose vietose vaizdinių. Ar teisus? Teisus. Svečiai. Jo, ir tada tiesiog, pavyzdžiui, tas kažkokio toje vietoje, tas vaizdinys, jis kelia kažkokį, tai aš nežinau, ką ten jis kelia, jisai. Sunku sakyti, prasme, vyksta, bet ir paskui jisai tarsi prašosi tęsinio, reikalauja to, vat, ką aš paskui, ko aš sakiau, sakykime, pacituodamas tą Froido išvalgą, ne, nu, Jungas ją cituoja, o aš pasitavau, ką Jungas kalba apie Froidą. Kad reiškia, paprasta tas vadin Froido išvalgą, jeigu sapno autorius, ką kitume tęsti pasakojimą apie sapną ir mintis, kurias jis sukelia, pacientas nukeliau gana toli, kad skleisų nesąmoningą savo negalios foną ir savo pasakojimų, ir nesąmoningų nutilėjimų. Tai čia iš esmės ir pavadinimo yra, kaip čia pasakius, nutilėtos tos nutilėjimas, nepavadimai atsirado dėl to. Ir iš esmės, labai galbūt autobiografiška, kad apie kažkokią savo negalės, aš galbūt nesąmoningą šitam romane kalbų. Visada tą darbą. Ja. Ir būtų labai kvaila, kad pradėtų aiškinti, ne, čia nieko. Tekstas yra labai, kalba yra labai asmeninis, labai kūniškas dalykas. Nėra pasingos jokios kalbos, jeigu iš tikrųjų tu kalbi labai, nežinau. Steriliai? Nežinau, ta prasme, jau kalbi labai iš esmės, ar ne? Nu, te profundis, kaip sakiau, dzūkas, ne? Tai tada kažkaip ta kalba, jinai būna, jinai negali būti kažkokia abstrakti, kažkokia glazūruota, kažkokia, žodžiu, tokia ir barjeras tarp tavęs ir kalbos, ne? Jinai eina su viskuo, kas yra nemalonaus žmogaus, sąlygiškai nemalonaus, ne? Tai čia teza būtų rašytojas išsiduoda kalboje? Aš nežinau, čia jums aiškiau mokslininkams, jūs turit vargo su jais rašytojais. Aš neturiu labai daug vargo apibrėždamas savo kūrybą, teisindamasis, aš čia parašiau tiesą, netiesą, ten žodžiu, nes man, koks man skirtumas? Man svarbu, kad būtų kuo mažesnis disonantas, kuo mažiau kančios tarp to, ką aš parašiau ir tarp to, ką aš paskui skaitau parašęs. Jeigu aš skaitau ir man bjauru, nepurto, pavyzdžiui, tai aš negaliu tokio teksto leisti pasaulį ir aš jį tašau, drožiu, ar ne, krūvini pirštai ir snarglys teka ir apšaros ir kartais tiesiog paėmė išmetė, nes nudroži iki tam tuštumos, iki nieko ir nieko nelieka. O kartais tas nors išeina, kas jau yra, nu, galiu kažką pakęsti pats ir atrodo, kad galbūt tas bus kažkiek universalu ir priimtina ir kitam žmogui. Tai ekstinis klausimas toksai šūkintis. Gerai, žinia, kad jums buvo smagu rašyti šitą romaną? Taip. Labai gerai. Ir dabar aš noriu grįžti prie Vainiko rankdarbio, kadangi iš tikrųjų čia mokslininkų turbūt dalia yra rašytoje sudėlioti lentynėlę ir įvertinti jį ne tik jo paties kontekste, bet ir visos lietuvių literatūros kontekste. Galbūt nuskambėsiu kategoriškai ir labai skambiai, nes tiesiog, kaip suprantu, esu dar viena iš tų lietuvių, kurie skaitė šitą romaną ir skaičiau jį rankraščio pavidalu įvairiausių žodžių formų. Ir kai jau įėjau į tą tekstą, kai jis jau mane nustojo erzinti, aš nežinau, kodėl jis mane erzino, bet paskui aš pagalvojau, kad vis tik iš tikrųjų tai yra tam tikras vainikas to 50-mečio, ar gerai mes sutarėm metų neminėti vis iki to Parulskio laukė. Vainikas ta prasme, kad šiuo romanu
mano supratimu, atsiskleidžia visas parolystės. Ir tą sakinamą aš turiu mintį, kad apačioje, kaip čia sakoma, arba toje apatinėje daly, aš atradau tą seną, gerą ir tikrai pasiltą Parulskį, kuris iš tikrųjų pirmiausias įgytas Parulskis, tai yra poetas. Ir būtent apatiniuose tekstuose lenda poetinės kalbos DNR. Ir lenda senas, geras Parulskis iš žmogų drabužių, kurį aš įsimylėjau ir kažkodėl toliau būtent tokį myliu. Ir aš puikiai suprantu, kai jisai sako, kad jisai gali tai prašyti, bet jam yra neįdomu. Ir čia yra tikro menininko ženklas, kuris jau eina toliau ir jam yra nebeįdomu rašyti taip, kaip jis rašė prieš kažkiek tai laiko. Tai žodžiu, apatiniai daly yra tarsi kažkokia rezumė ir ten tikrai yra keli epizodai, kurie yra tokie fantastiški ir net galima sakyti, kad tai yra poezija labiau negu proza. Viršutinė dalis yra tas Sigitas Parulskis, kuris rezga siužetą, kuris metadaro su savo romanais. Ir gal gerai, kad yra ta linija, kuri ir perskiria ir sėkiu suveda šituos du dalykus. Tai čia tarsi aš jau sakau tezę, kad šitas romanas gali būti vainikas, anai to ne antkapis. Valio, aš manau, kad mes nepasakėm vieno iš svarbesnių dalykų. Aš kažkaip labai išaičiau pat visam. Jeigu va taip reiktų pasakyti vieno sakinio, apie ką yra šitas romanas, ir dažniausiai reikia to enciklopedinio sakinio anotacijose, Sigitas jau užsiminė, kad svarbiausia yra sūnaus ir tėvo istorija, kuri ypač klesti ir išsiskleidžia toje apatinėje dalyje, bet jos yra ir viršutinėje dalyje. Ir tai yra romanas, kuriame nėra motinos. Ir šitą prasme, Sigitai, jūs galite nesutikti, bet man jis yra visiškai vyriškas romanas, nesvarbu, koks jo ten mergaitiškas viršelis būtų vyriškas, ta prasme, mergaitiškai, bet vyriškas ta prasme, kad tai yra tokia griežta ir gal net truputį atšiauri ir atgrasi sūnaus ir tėvo istorija. Kita vertus, tai gali būti, nu, taip banaliai sakant, ir romanas apie meilę, ar ne, ypač turim būti vieną iš pabaigų, čia paliksim intrigą, kad skaitytojai patys atrastų. Ir be abejo, na, kaip visada, pasakyta Parulskį yra tas kūno dekoras, kuris aš neabejoju, kad jisai didžiąją dalį žmonių nu, tikrai erzins, ar ne? Aš sakau, aš klausiu. Būdavau, pavyzdžiui, mėgstu labai prieš rašydamas paklausyti muziką. Dabar Spotify galima rasti, ką tik nori. Ir aš, žodžiu, užsižaidžiau tuo metu, kai rašiau, ten buvo kažkas, nežinau, spalio mėno ar kažkas. Tas buvo, žodžiu, Tidy Pyrias, ar ne? Pažemintis, ką? Įrašėt viršų tą įvartį, ne? Ką? Viršutinė istorija. Jo, bet aš tam prasme rašiau vienu metu viską, ne. Aišku, man apačia, nesupraskite apačia baktino prasme apačia, nu, nes apačia visina, tai, nu, vulgaru. Ne, čia mes tik tiesiog skaičiau puslapį. Jo, čia yra puslapiai, tai apačia nereiškia pragaro, arba ten viršus nereiškia dangaus. Tiesiog puslapis taip skirsios į jau. Tai, o ten tokia labai linksma istorija, ne, žmogus įsimyli žirafą, kol jinai jauna, tai viskas tvarko, ir paskui užaugo ir ta vadžiaina, ta prasme, vadina ir ten kuja pasidaro. Manau, kad patiko, kad tai nervo, žinai, man veikdavo, aš atsisėdžiu prieš vienetinį pusę. Bet matau, kaip žmogui kartais būna, iš tikrųjų, to labai norisi, bet nepasiekiama, nes užaugo. Tu likai vietoje, o tavo geismo objektas užaugo. Jis yra kažkur. Jei, ir kažkur darbuje, kad ir ką ten būtų, ar tas, ar galbūt nors, nežinau. Jei, aš tada paprovokuosiu. Bet aš pasakysiu, jau labai trumpai, kad neužmešiu, gerai, kada provokuokite. Tas visas, reiškia, seksas arba kūniškumas, jisai irgi ne šiaip savo išlaušęs, kad aš noriu ką nors pagazinti, arba ką nors pamaloninti, arba ką nors, kad pas ne, nemokomai suteikti, reiškia, pasidaryk pats. Tiesiog tai yra 45 metų grupas, jis susimeta su 21 metų jauna sudaryta. Tai kas dar gali būti tarp jų, jeigu ne tas? Vėlykingas, jo, tai ko čia dabar? Tai dėl to ir nu, toks yra pateisinimas, kodėl tai yra. Nu, koks vyras, kokio amžiaus nenorėtų, taip sakant, grįžti į rojų. Klausimas įsivaizduodama,
ko dauguma gali klausti tik dėl to. Ar dauguma? Nes tikrai piktins, aš esu per... Bet provokacinis mano klausimas yra toks. Vienam interviu esat prasitaręs, kad viskas yra tvarkojus su šitais kūno aprašymais ir kad jie turi būti literatūroje, nes tai yra labai natūralu ir žmonės tą daro, lygiai kaip valgo nieką ir taip toliau ir panašiai. Bet jūsų esminis buvo rodiklis toks, kad, nu, kad būtų gerai aprašyta ir kad jums pačiam patiktų. Tai ar šitam mane gerai aprašyta, ar pačiam patiko? Dėl to aš ir nedėkstu mokslininkų. Čia buvo visiškai nemokslinis, jokios savokas, nei vienos. Šiam raidės pasidarina žodį. Aš šito nežinau. Ne viskas galbūt man paliko. Bet čia kalta polienė ir alma litra. Nes man lieka labai greitai suvinio projektą ir dar fondas, žodžiu, sakė, timsim honorarą. Ir labai tragiška šitai, žodžiu, spausti menininką ir paskui tada internetą, skučiauji ir panašiai, nes ten duoti ten, žodžiu, truputį pinigėlių, sako, lietuviai. Yra tokių menininkų, kurie nespaudžiami, pavyzdžiui, nepabaigtų, jeigu jie turi dar kainą. Ne, aš matyti nespaudžiamas, nepabaigčiau, kad aš blogas menininkas. Tas sutinku jo. Bet matot, kaip yra, pavyzdžiui, dabar aš jau suplanavęs su porą romanų, nu, tris mažiausiai. Naujas etapas, ar ne? Ja, dabar naujas etapas, nes čia viskas, paauglystės etapas baigėsi, jokių masturbacijų, jokių seksų, viskas baigėsi. Ar dabar prašysiu tik tai apibendrinimais, bus spaudinės. Vienuolaitį labai svajoju parašyti jau šešis metus, tai iš esmės akademinis gyvenimas, nes jis labai gyveno akademiškų. Tai, ką aš norėjau pasakyti, tai matot, kas yra, pavyzdžiui, kai neįsipareigoji, tai visuomet atsiranda daugybė užsakymų, nu, nedaugybė užsakymų, čia aš jau perninkiu trupučiu, bet kažkaip tai dirbi darbus, už kuriuos moka pinigus, nes dažniausiai tie romanai, jeigu rašai 4 metus, tai jeigu norėtum gyventi iš jo honoraro, tai maž turėtum gyventi po 50 eurų per mėnesį. Tai žodžiu, nelabai išėjotus. Bet aš atsiskundžiu, nes pas mus rinka maža, žodžiu, nieks nebepardėtų, viskas ačiū. Bet kai įsipareigoji, tada kenti, kad įsipareigoji, reikia skubėti, nes jis paužiamas. Kai neįsipareigoji, tada niekaip negali prisiversti, nes vis laik yra skubesni darbų, kurie yra tavo pragyvenimo šaltinės. Tai čia yra tas labai malonus prokrustas. Ja. Noriu grįžti dar prie intertekstų. Truputį išsiminėt apie kiną. Kino herojus labai mėgsta pavilnį ir dujas plaukia. Ir šitam filme yra labai daug kino. Šitoje knygoje yra labai daug ir kino vaizdų. Ir Felino laivas plaukia, Tarkovskis. Kiek kinas jums padeda kuriant tuos literatūrinius vaizdinius? Aš apie literatūrinius intertekstus, ten pauzą, jau minėtą pūcę, nu, gali bendrai apie juos pažnekėti, nes čia yra tikrai daug šitų dalykų. Aš čia visą laiką žvarysiu. Neišvarys, dar yra. Apie tą antrą valandą? Taip. Liuks. Taip pat šiandien. Apie kiną, ne, man pačiam asmeniškai karinis nėra labai toksai ir čia su Simonu šiek tiek galim diskutuoti, bet, žodžiu, kinas yra toks dalykas, matot, kas yra, tas pats Paulas, kurį minėjo, tai yra sakęs, kad reiškia, šiais laikais romanistas jau nebeturėtų užsiimti tuo pačiu darbu, kuo užsiimdavo, sakykime, 19 amžiaus romanistas, ar ne? Nes 19 amžiaus romanistas turėdavo parašyti viską, kas matosi, ar ne, kaip atrodo. Dabar tos dalykus iš esmės atlieka kinas. Mes jau esame, atinam knygą pasijom ir mes galim pasakyti, reiškia, stovi Rimi ir mes jau žinome, žodžiu, kaip ta Rimi atrodo. Ne, pavyzdžiui, nes dieniokio man žmogus gal niekada Rimi nematės. O jis gyvena kur nors, nežinau, jo Kane arba Kanese. Nieko to Rimi nematė. Tada reikia prašyti, kaip atrodo. O dabar žmonės viską yra matę, visi vaizdiniai, plaukia visur per visus galus. Kažkas atkišo man į burną, plaukstė. Arba realybė. Tai dėl to
kino principo, ne, žodžiu, matai veiksmas, mizanscena, veiksmas. O, sakykim, tokios tiesos kaip apačioje, ar ne, pavyzdžiui, ką minėjote, arba nauji drabužiai, ar ne, ar panašiai, tokiuose tekstuose, nu, tas laikas, pavyzdžiui, kur kabo ant malūno sienos, ar ne, tai kine kas būtų, berniukas, kuris išsigandęs negali nei į pirmį, nei atgal, nu, kas iš to. O kai aš rašau, visai yra, atsiranda kitas visiškai vaizdinys ir atsiranda visiškai kitas, kaip čia pasakius, nu, matymas situacijos, ar ne, tai yra ne kino jau, tai yra va, būtent ką gali rašytojas padaryti. Ir kinas to negali perteikti, dėl to man patinka tokie dalykai, kurių kinas negali perteikti. Ir dėl Dievo meilės aš mėginu, vis dar iki šiol mėginu, Audrius manęs iki šiol jau nekenčia seniausiai muzienas režisierius, aš pakalbu tamsą ir partnerius, mėginu parašyti scenarijų. Kažkas tai labai entuziastingai sakė, kad tai labai kinematografiškas romanas. To žmogaus aš truputį nemėgstu. Nes yra literatūra ir kinas yra visiškai skirtingi dalykai. Absoliučiai. Teko perrašyti pusę, žodžiu, visko. Personažų, žodžiu. Jau nekalbant apie tai, kad tai yra medžiaga labai be galo sunki. Nes kai matai, kaip kiną prieš akis, o rašydamas scenarijų turi matyti tam tikrą kiną prieš akis, nes, nu, iš esmės tu jau kuri tą kiną. Ne? Tai jau taip sunku yra, o literatūra ne, nėra kinas. Ne. Labai labai reta, kuri knyga gali būti tokia žodžiu, jau paimti, galima ir ekranizuoti. Dažniausiai knygos yra, ir tai tikrai ne kino žmonių keršas literatūrai arba nemokėjimas tos literatūros rūtelį. Tiesiog tai yra pats principas skirtingas, tai požiūrė į pasaulį principą. Aš atsiprašau, už labai daug kalbų. Gerai, kad jūs labai daug kalbat. Ir iš tikrųjų lieka dar labai daug temų. Aš turiu susirašęs tokius teminius brandomikus, iki tas juokas iš manęs, kai aš atėjau susitikimą su planeliu, kaip reiktų kalbėti. Bet tas planas dabar taip gražiai išplaukė. Žudiko neapkalbėta daugybą dalykų apie tai, kad šitą romaną galima skaityti ir kaip tam tikrą rašymo virtuvę. Pagrindinis veikėjas yra rašytojas. Ir galima truputėlį užmesti akį, kaip vyksta šitie dalykai, kaip rašosi arba kaip nesirašo. Be abejo, lieka religinių motyvų tema ir čia aš manau, kad reiktų atskiros, labai didelės diskusijos apie visą šitą Svito Parulskio kūryboje. Lieka galvos klausimas, nes čia vėl ta evangelystė ateina iš kitų jūsų tekstų. Ar kokį mažą sakinėlį? Kokį mažą sakinėlį apie tą evangelystę? Jo, aš ten užsiminiau turbūt interviu viename čia neseniai, kurį vėl Lietuvos turbūt. Žodžiu, matyt, bent jau šitame romane yra susiję su tam tikru harmonijos stygiumi, ne? Bet to personažo, tas reiškia galvos nebuvimas, tėvo nebuvimas kaip ir galvos nebuvimas yra iš esmės kaip ir tas pats. Tam tikro nėra hierarchijoje, žodžiu, aš atsiminu, skaičiau, koks ten dabar aš neprisimenu, kaip čia pavardė prancūzų tyrinėtojas. Jis rašė, kad reiškia, karalių nenukerta, ar net paskui baisiausiai kenčia, reiškia, kad nužudė tėvą savo, žodžiu. Tai tos hierarchijos viršuje turi būti kažkas, ar ne? Ir kai jo nėra, žodžiu, gali gyvenimas visiškai sugriūdęs. Tai, sakykime, ta istorija visa. Šis mes man taip atrodo, kad, pavyzdžiui, tos Simono pastangos, paskui gražiai ten toks yra personažas alpinistas, žodžiu, senas žmogus su neįgumu, žodžiu, ir jisai papasakojo jam savo jaunystės istoriją, paskui Simonas mėgina kaip ir sukurti, kaip čia pasakyti, sujungti tą išsiskyrusią porą, tarsi mėginamas sujungti savo šeimą. Ta prasme, žmogus ieško kaip išspręsti praeities problemas, žodžiu, bent simboliškai. Ne? Tai tas simbolizmas, nu, mums visuomet reikalingi kažkokie dalykai, ne simboliai kažkokios. Ir visuomet yra kažkokia tai, kažkur nugirsta galva, jeigu yra tuštuma, vadinasi, kažkas joje buvo ir kažkame
kažkaip intuityviai ir tas man visai smagu, kad paskui aš pamačiau, kad tie intuityvūs dalykai tarsi savaime siūlo kelią ir jungiasi patį. Dėl to, sakau, dėl to labai daug tekstų iškrito, išmečiau, kaip balansą nereikalingo ir keičiau viską, kad tai išliktų ta intuityvi linija, kuri, nežinau, man taip atrodo, kad jinai yra. Kažkur tai galbūt nutylėta, bet pulsuoja. Viskas čia yra. Ir sakyti, noriu prašyti, pažiūrėkit, kiek sėdė jūsų skaitytojų, kurie parengė jūsų užpuls, parašys autografų, kuris naują knygą. Vieną sakinį, kodėl jie turi perskaityti šitą romaną. Nes aš kai tą sakinį irgi žinau, bet savo. Serijos tokio šūkis ant bamperio. Jo, pamas čia jau baigia. Nenakink savęs, nakink kitus. Sūnės savo patarė. Kokia savo? Kodėl jį iš tą romaną perskaitė? Todėl, kad jį parašė mylimas autorius. Ir autorius pasirašinėjo autografus, kad jis pasirašinėjo. Ačiū.